savaitės. Čiau. Jo, tai va šitus Čilės vaizdus dabar, kai važiavau link oro uosto, prisimenu, kai važiavau iš oro uosto prieš 3 mėnesius, atrodė viskas kosmiškai, karšta, kalnai aplinkui, palmės, dabar tai normal. Gerai, varom kažkaip bandyti priregistruoti tą bagažą, šiaip dar iki skrydžio 3 valandas, tai laiko turiu. Bet geriau susitvarkyti, nes kartais būna kažkokių prašymų, užpildymų formų prieš kitas šalis ir panašiai. Ką man reikėjo daryti į priekį skrendant, tai geriau biškį laiko turėti. Hello. Hello. Okay, so your luggage goes straight to Munich, okay? And then over there, you're gonna have to take out the luggage and then for the last flight. Yeah. All right. All right. Okay. Praėjom. Negaliu sakyti, kad labai sklandžiai, visgi reikėjo angliškos versijos COVID testo. Blemačka, tai jiems per WhatsApp parašiau. Tai atsintė per... Nu, pakankamai greitai atsintė, tai teko biškį palaukti. O visa kita kaip ir okei. Turim dar grubiai valandėlę. Bet jo. Reikia greitai apsižiūrėti. Ir smukti. Na ir štai, 12, ok, Madridas, 11.30, kodėl ant bilieto parašyta 10.30, gal 10.30 laipinimas, ok, tai dar iki skrydžio turim laiko. Pagaliau, nusiemiau tą šubą. Oro uostai pilnutėliai, tiesiog kamščiai, kamščiai. Va, dar truputį lauktuviu. Gerai. Ką? Laikas eiti prie vartų, manau. Nu ką, pats pirmasis? Nice! Pirmasis. Dar taip nėra buvę. Atėjau pasiklausti, ką pasakėt ispaniškai, ir atsidūriau pirmas eilėje. Čia mūsų mažylis. Kiam 4A. Hola. Kiam 4A. Yes, by the window. Viskas, bičiuliai. Lėktuvė. Dabar manęs laukia 12,5 valandos skrydis į Madridą. Miunchene neturėsiu pasivyti vėl savo registruotą bagažą ir priregistruoti. Tai toksai biški niansas, bet baika. Viskas. Su Saulė atvažiavau, su Saulė atskridau tiksliau, su Saulė išskrisiu. Tai jeigu taip ir dar, jeigu taip pilnai paskaičiavus, tai va nuo Santiago iki Vilniaus, aš ore praleisiu 17 valandų. Jo. Sudėjus visus 3 skrydžius,
šitus. Frankfurt, Santiago, Madrida, Madrida, Müncheną, Müncheną, Vilnių. Gausi 17 valandų orį. Looks like I have some time. Tai todėl ir pasiėmė laptopą. Atsisinčiau Titaniką, galvoju, reikia pažiūrėti Titaniką. 100 metų nematęs. Nes virš 6 kilometrų. Nerealiai. Žinoma, atsiminsiu ir mažyčius ugnikalniukus, bet kalnai yra nerealu. Praskristi visą Pietų Ameriką. Tuo prasidės Atlanto zoną. Vietą, Panemunio šilas. Nu ką, jau tuo 6 temsta. Ir dar priartėjom prie vandenyno arčiau, tai debesų. Vakar
herojo žodžių. Nu ką, bičiuliai, dabar jau pirma nakties, panašu, kad vakarienės negausim, kas labai keista. Nusivyliau, davė čia gal prieš kokias 3 valandas tokį buderbrodą kvadratinį mažiuką. Ir viskas, tai kaip ir valgyti negausim, skrendis burgė. Ir turbūt atsisveikinu, susitiksime rytoj, ta prasme liko skrydžio apie 3 valandos maždaug. Ir jau būsiu Madride. Tai susitiksime